Audrius Bačiulis. Algis Rabnauskas. Kaip tu gyveni Zuikutį? Ačiū, džiaugiuosi, kad ne Alytui. Labai gerai, aš pavalgiam su tavim šiandien fabuose. Aš turėjau šašlyką vienas, Audrius valgė sriubą. Sriubą ir jaučio liežuvį su krienais. Na. Temas matote, sveiki visi. Ačiū, kad remite, mes pradedam eilinį epizodą ir pradedam nuo... Alytaus. Nuo Alytaus. Nuo kokį dar. Žinot, aš galvojau, nuo ko čia pradėti, ar nuo... Kas sakoma, konkrečių mero veiksmų ir nuo paaiškinimo, kas per miestas yra Alytus Lietuvos strateginėje schemoje. Aš manau, kad viskai pirmiausia reikia paaiškinti žmonėm, kas yra Alytus. Pirmas Lietuvos karininkas ten žuvo ar pirmas Lietuvos savanoris ten žuvo? Žinok, garbės žodis nežinau. Kažkuris iš jų, ar karininkas ar karys. Tu tikriausiai žinai, kad Lietuva nusipirko dviem batalionom šarvuotą techniką, bilkus. Mhm. O aišku, pirmasis batalionas, kuris gaus, tai bus... Birutas? Ką, ne, ne, tai pirmasis gauna Algirdo. Nu, ne. Algirdas pas mus, taip sakant, čia galima sakyti, tautos gvardijos batalionas. Aha. Ir ten melai gautų gvardijos šitą priedą, tik tai nieks nesugalvoja, ką jie saugo, supranti. Čia ir sugalvotų, tai būtų tautos sargybos batalionas, galėtų vadintis gvardija. Kaip Tamanskai ir Kantemirskai. Taip, bet tai ten yra dvaro divizijos. Tačiau ne, gerai, nebėgam. Tai antras batalionas, kuriam teks vilkai, tai bus Birutės batalionas, kuris dislokuotas Alytuje. Ir tai neveltui, tai bus, kadangi Alytus yra tai vienas iš pagrindinių, paskaitai, kraščiausių taškų Lietuvoje karo atveju. Tai čia mes jums rodom žemėlapus. Kaip atrodo, čia pirmiausia, aš ir tau dabar parodysiu, kad tu matytum. Va, tai čia yra, įsivaizduokim, kad va, čia yra Lietuvos žemėlapis. Raudonos linijos tai yra, rodo tie keliai, kuriais rusai gali veržtis į Lietuvą, jeigu jie bandys atkristi su Valkų trikampį, o mėlynė tai yra tie keliai, kuriais mums eitų pagalba iš vakarų. Ir kaip matom, susikryžiavimas yra Alytus. Nes Alytuje yra trys strateginiai tiltai per Nemuną. Taip. Ir per tuos tiltus... Atsiprašau, geležinkelio koks nors vienas? Ne, ne, ne. Čia yra normalūs pravažiuojami tiltai. Ten yra aplinkų ir daugiau, bet tai Alytus yra iš esmės strateginis komunikacijų taškas. Tiek tai su tuo atveju, jeigu rusai, na, prieš tai aišku, užėmė Baltarusiją, pavyzdžiui, nes Gardinė, tarkim, stovi Baltarusijos tankų brigada. Aišku, ne kol kas pati viena niekur nejudės, bet įsivaizduokim tą situaciją, kad, tarkim, Putinas vienu ar kitu būdu praryja Baltarusiją ir mes įgyjam vieton... Dingsta buferis. Jo, dingsta buferis, suprantai, tokiu atveju iš vis kirtis pro Alytų link Garliavos arba Maurųčių sankryžos teisingiau, kaip praeinant iš Kaliningrado srities į tą pusę, supranti, pro Marijampolę, tai yra vat, klasikinis perkirtimo būdas su Valkų trikampio. Ne per pačią pasienį su Lenkija, nes ten miškai, ten tie keliai, kurie eina iš ilgai pasienio, tai yra siauri miško keliukai, pauga medžiais iš abiejų pusių ir iš esmės pastai šarvuotai technikai kaip Talinė. O štai, pavyzdžiui, tu eini iš Gardino pro Alytų, dešiniojo Nemuno krantų. Tai yra tau kairį flangą saugo Nemunas, pakankamai plati upė jau toje vietoje. Ir tu tiesiog labai gražiai pravažiuoji atkirti, supranti, Lietuvą nuo NATO sąjungininkų paramos ir dėl to užimi tiltus. Aišku, pirmiausia Lietuvoje, paskui Prienuose. Tai irgi strateginiai tiltai, galima sakyti, yra. O, aš atsimenu Prienų tiltą didžiulis, mes nenarkuodam. Ir iš esmės tokiu atveju, jeigu į Lietuvai, tiksimo, Baltijos šalims nori ateiti parama iš Lenkijos, tiek iš pačios Lenkijos kariuomenės, tiek NATO pajėgų, kurios ten dislokuotos, jie turi forsuoti Nemuną. Nemuno, bet kurios upės, kaip ir Nemuno ar kitos forsavimas, yra labai didžiulis ir sudėtingas uždavinys bet kuriai kariuomeniai.